Gal galėtum trumpai pristatyti? Nu, esu Henrikas Lūdvinas, man yra 15 metų, žaidžiu už Kretingą. Ruošiasi sezonui jau, ar tik dabar pradėti? Aš jau ruošiausi sezonui nuo vasaros pradžios, pradėjau ruoštis. Ar tikėsi kitą sezoną atstovauti Kretingui? Nu, žiūrėsim pagal rezultatus, priims, nepriims. Kaip vertinu pirmąją dieną? Gerai, patiko. Ačiū. Gal galėtum trumpai pristatyti? Esu Martynas Hirošis, esu iš Klaipėdos. Praeitais metais žaidžiau už Gargždus, o šiais metais bandau patekti į Kretingą. Ar sunku pradėti sportuoti? Ar jau ruošiais sezoną? Visą vasarą treniruosi ir nėra labai sunku. Kaip pats vertini savo formą? Galėtų būti ir geriau. Ar tikėsi patekti į Kretingos komandą? Viltis yra, tikiuosi, kad pateksiu, bet čia priklausome trenerio. Kaip vertini pirmąją dieną stovyklose? Labai patinka. Gerai, ačiū tada. Gal galėtum trumpai prisistatyti? Esu Artūras Grinkas, Kretingoj antri metai. Šiaip esu iš Raseinių rajono. Nežinau, ką dar pasakyti. Kur žaidėjai, kokiose komandose? Mėgėjų lygose teko Kaune žaisti 4-5 komandose. Kauno miesto lygoj, paskiau Raseinių rajono pirminybėse. Ruošiaisi sportuoti? Ar dabar pradedi pasirašinę? Ne, šiaip aš realiai jau sportuoju dabar visą vasarą. Aš šiaip vasaras leidžiu grinai sportuodamas. Nebūna, tai žinai, kada sportuoju, kada ne, pas mane tai pastoviai. Kaip vertini savo formą? Forma. Galėtų būti geresnė iš tikrųjų. Biškį daugiau gal krosų. Pagrindinė bėda, va biškį su koja turiu. Visa. Šiaip būtų viskas normaliai, bet kas liečia ilgas distancijas, pradeda labai traukti raumenį ir viskas. Baigėsi mano bėgimas ilgoje distancijoje. Kaip vertini šią stovyklą? Nežinau, pirmą dieną tai viskas tvarkoja, įspūdis geras. O toliau, tikiuosi, bus irgi viskas pas mus.